Sveiki visi. Stounhendžas nėra senas statinys. Ši informacija gana sena. Mūsų rato žmonės šią informaciją studijavom daugybę metų išilgai ir skersai. Ir be viso to sugebėjo tai įrodyti. Pavyzdžiui, paimkime seną leidinį. Pirmoji reakcija atskirų skaitytojų, kurie ir toliau kažkam kalba apie senovinių megalitų, iškasimą, restauravimą, pakeitimą, įsitikinom, jog be paaiškinimo vis dėl to neapsėsi. Ankstyvosiuose nuotraukose, pradeda nuo pirmos, kurią jūs dabar matote, matosi balti apskritimai, nurodantys būsimų megalitų vietas. Tai statybininkų darbo frontas. Objekto žymėjimas iš užsakovo padarytas kalkėmis skylėse ant plokščios nepaliestos vejos. Megalitai nėra ištraukiami kaip morkos, nepaliekant nemenkiausiom šios procedūros pėdsako. Visa tai patvirtina vizualinis turinys. Atrodytų senai laikas pradėti tyrimą struktūroms dėl sukčiavimo. Rasti kaltininkus, sužinoti priežastis, kam šiem nusikaltėliam prireikė taip stipriai apgaudinėti visuomenę. Ir tyrimo pabaigoje atskleisti žmonėm tiesą. Bet taip būtų normaliame pasaulyje. O mūsų tai jog Stounhendžas nėra senas statinys. Toliau mūsų tyrėjų rato nelabai ir nukeliauja. Be to, atidžiau pažiūrėję į nuotraukas, tai rasite ir kariškius, ir spygliuotą vielą apylinkėse, ir kitas detalės, rodančias, kad nuo tam tikro momento būsimas senovinis statinys druidų, atlantų, masūrų, sirijantų, arijų buvo saugomas režimo objektas. Atkreipkite dėmesį, daugelį objektų saugo kariškiai, kaip beje ir žvaigždžių miestus. Šie statiniai vakaruose budriai prižiūrimi NATO, Rusijoje beje taip pat karinių pajėgų, nors kariškiam jie neturi jokios svarbos. Bet kaip architektūriniai, statybiniai, istoriniai kompleksai yra labai svarbus. Lygiai taip pat panašiai ir Stounhendžas. Pamenu, buvo publikuota oficialūs duomenys, kad nuo 1898 metų kariškiai perėmė į savo rankas visas šias teritorijas. Šiuo metu gynybos ministerijos rankose 390 kvadratinių kilometrų, kas liečia Stounhendžo apylinkes. Dalis teritorijų yra pastovi uždarytos, o į kitas teritorijas prieimas markiai apribotas. Aplink Stounhendžą daugiau nei 100 metų yra uždara teritorija, kurią saugo kariškiai, teritoriją patruliuoja kariškių lėktuvai bei sraigtasparniai. Vietiniai gyventojai buvo iškeldinti dar per antrąjį pasaulinį karą, remiantis mokymais. Kaimelių kontrolę perėmė kariškiai ir tokia padėtis yra iki šių dienų. Žemės ūkio veikla dideliame lygumos plote yra uždrausta. Kai nori kažką paslėpti, suklastok istorinę vertybę. Tokiu būdu galima padaryti saugomą draudžiamą teritoriją. Atkreipkite dėmesį į šį dokumentą. Jame aiškiai matome kunigus. Atvyko palaiminti naują pagonišką statinį. Apšlakstyti vandeniu ir pamojuoti. Kaip matote, bažnyčia žino, jog tai naujas statinys. Galimai jie taip pat buvo šios apgaulės bendrininkai. Tai, kad Stounhendžas apgaulėms, sukurta masėms, abejonių kaip ir nebėra. Na bet kam jis buvo reikalingas? Akivaizdu, jog ne tam, kad karinėje teritorijoje sukurti turistinį maršrutą ir gauti už tai pinigus, nes visi pasaulio bankai nusikaltėlių rankose ir pinigai jiem ne problema. Taigi kam buvo reikalingas šis statinys? Paimkime ir pažvelkime į šią nuotrauką. Matome, jog centre kažkas apvalaus. Puslankiu iškasta dauba. Galimai ten yra kažkas užkasta. Taip pat šiaurinėje nuotraukos dalyje matome dvi vėžes. Tai reiškia, jog ten turėjo būti didžiuliai bėgiai, kuriai žinoma kažkas judėjo. Jų atstumas vienas nuo kito yra toks, kad aiškiai ten ne Stounhendžo akmenukus vežė. Mano nuomonė, mokslininkams po nosimi yra užkasta vimana. Prisiminkime filmą Vyrai juodais drabužiais,
Ten buvo toks momentas, jog Vimanos buvo žmonėms matomiausioje vietoje. Ir jos atrodė taip, kad niekas neįtartų, jog jos tikros. Čia paveikslas vienas prie vieno. Žodis apie Didžiąją Britaniją. Sprendžiant iš miestų, ji gana smarkiai užpilta taip vadinamu kultūriniu sluoksniu. Ir sakyti, jog ten Stonehenge'as yra nuo Artūro laikų, gali tik mokslininkai. Be užkastos Vimanos rato, mes matome antro rato likusį antspaudą, bet to vietomis jis nelabai lygus. Kas tai? Galime tik paspėlioti. Kitaip tariant, viskas labai aišku. Britanijos karinio departamento saugomoje teritorijoje sąmoningai ir tikslingai buvo pastatytas šis senovės civilizacijos centras, didžiųjų protėvių palikimas, paminklo žmonijai, kuris tapo aišku ne savaime, labai svarbus, nemažiau tikslingai dvasingumo kulto centras. Žodžiu, jeigu norim kažką paslėpti, sukurk ten istorinę vertybę. Tada galima teritoriją ir saugomą padaryti, ir niekam neleisti ten kišti nagų. O kas ten yra iš tikrųjų, galime tik spėlioti.